Labai diena žiūrovai, sveiki atvykę į Resident Evil 3 antrąjį epizodą. Ir aš pradėjau iš karto filmuoti, dabar žinosiu kur eiti. Turbūt nežinau valdymo. Tai va atsimėjau. Gerai, dabar žinom kas įvyksta, kokius daiktus reikia susidėti. Todėl manau susidėsim geresnius dalykus. Gerai, dabar pažiūrėsiu ko mums čia reikia, ko ne. Ar čia reloading tool, reikalingas, tai reikalingas. Gyvybės, raktas, peilės, zimpoda. Tai kad čia viskas reikalinga. Gerai, aš dabar jau man pokit. Man atrodo dabar jau žinau kaip reikia. Ne, kai aš čia. Kažką paspaudžiu pokit. Ai va, jau žinau kaip reikia sunti gantą, reikia ką man gaisim išmesti. Ko nereikės. Na gerai, tai galime veikti. Senas, bet steik geras. Man nepatinka, tos durys tai prasidarinėkiais, tai. Bet dabar atsimenu, kur reikia eiti. Kažin, ar galime prieš tą žinoma bėgti, ar ne? Ne, negalim. Bent jau aš tai nežinau su to. Su... Nežinau, kad su sarai galima imti man taip. O, su B... Su B galim bėgti greitai. Pavars. Naudojau raktą. Daugiau man jo nebereikės ar išmesti. Aišku, kad išmesti. Daugiau vietos turėsim. Būtų geriausiai vis raktą turėti. O tada tai viską atrakintumėm. Tai turėtų būti zombių. O pamėginkim kaip vieną zombių papjauti su peiliu. O žemėlapį, pažiūrėkim žemėlapį. Ai, čia nieko gero. Praėjome į apačią tada. O, dviratį. Gal galim pasidomėti nieko keisto? O kas turi būti keisto? Prisigalvočiau visku nesąmonį. Būtinai turi būti kas nors keisto apie tai durai. Greičiau daryk tas duris. Tikriausiai bus tik vienu zombiu, nes aš su šito peiliu nelabai ten nužudyčiau. Čia, čia. Gerai, kad galim dabar bėgti. Tai viską patikrinsim. Girdėjau zombius. Manau, čia laukia buvo jų balsai. O, šito kelio aš neatsimau. Bėg! Jau atsimėjau. Na, čia tikrai būtų geriau. Apsitraukti automatą. Patikrinti. Ei, aš pats žinau, kas jis yra. NATO rounds. Galvoju, kad aš nežinau, kas tas automatas. Auto. Kaip. Gerai, būkit pasiruošę dabar. O, vis tiek išgąsdavo. Gerai, tai vis tiek išgąsdavo. Ei, nešau... Viskas, iššaudžiau visus. Kaip gražiai guli dugėjai. Mes gražiai nulipkim į apačią. Vis dar gyvų. Kulkos, kam čia? Ar tu paimsi? Ai, čia yra tas... Žeptuvėliui. Benzinas. Galbūt tai praleis. Ooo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 o
paimti. Blogiau nebus, gerai, simkim dabar jį. Gerai.
Gerai, kad šitame žaidime negalim pelės naudoti, visiškai nieko čia nedaro. Bet šitame žaidime vis tiek nereikia taikytis. Bet nieko čia nebuvo. Čia. Galim eiti ten, bet ten. Ten kažkas dabar nubėgo. O gal gerai pažiūrėjau. Nešau. Kas čia per duris? Nepamenu, kas čia buvo. Manau, bus tik du zombiai ir viskas. Tame šiandien man nepatinka, kad zombiai gali atsirasti prieš pat tavo veidą. Kas čia rėkoja? O, mes galim kažkam padėti. O, aš jau įsimylėjau tą šaudgą. Koks geras ginklas. Pizna, jį pasiliksim. Ėmė aškui tos merginos. Save your brain. Kažkur rėkoja, greičiau. Dar tos reikia visus zombius išžudyti. Pirma, palyti šitą miestą. Kur dabar eit? Nežinau, kur ta mergina čia nubėjo. Galbūt čia? Nieko tokio galima čia visur patikrinti. Ką žinu, ar čia? Taip, patikrinsim. Ką zombi? Manau, ją suėdė jau. Ji mirė. Kaip gali būti neaišku, ar ji mirė, ar ji dar gyva. Gaila, tačiau nespėjom. Tenas iš viso nebūtų įmanoma suspėti. Mes grįžom atgal. Taip, grįžom atgal. Labai buvo, kad grįžom atgal. Nežinau, ką buvo šį grįžom. Tai kur zombi duo to dingo. Greitai greičiau tos duris darinėjo. Pasitikrėm, ar nieko ten nėra. Tiksliai. Ir mes nu čia padėjom, aš dar bandžiau šitos duris išlaužti. O čia kas? Tikriausiai šitame žaidime nėra galvosūkių, nes kiek esu matęs per Silent Hill filmą, jis labai panašus į šitą. Tai ten irgi gazdina šaudai su zombiais, bet ten tiek daug galvosūkių, ten galvoju ir galvoju visą laiką per tą žaidimą. O, dešrainiai. Man geriau tiesiog eiti šaudytis ir viskas, arba iškoti kelių bent jau, negu kad mąstyti. Kaip aš nežinau, kokias duris atidaryti. Ten net nėra kur pirštų uždėti. Manau, kad turiu kulkų. Turim dar. Taip, aš tikrinsiu, kad turiu kulkų. Vieną. Ne, vienam zombiui užteks. Štai kaip tikrinsiu. Nebeturim kulkų. Labai geras ginklas. Pasilikim jį. Gaila, kad tiek daug dalykų nesisakė. Failai kažkokie. Kaip jūs išėjau? Žemėl. Daug čia tų kelių. Labai daug kelių, nežinau kur eiti. Galbūt patys surasim. Štai tave, tu kur prieš tu? Ai, zombis. Galime eiti į apačią. Užrakinti iš to pus. Ai, tiksliai. O, užmiršęs. Laikraštis kurimės. Duris užrakintis. O kažką tai valgo. O galim pažiūrėti. Ai, ten va. O, o, o.
miesto, aš visus zombius iššaudė. Užrakintas užraktas šitą. Galbūt atsiegėti čia. Persikėžiu čia taip ir nevaradau už pakelį. Kur čia? Gal, kad tu sudalysi nepadarė, kai tu žaistų už Jill Valentine. Vis tiek, bent jau galim nieko mėginti čia. Ai, nulipt. Gerai. Nieko čia nėra kur eiti. Štai vienintelis kelias. Aš čia pamenu, kad ten bus tas kažkoks žmogus kambaryje. Tai turėtų būti. Gal pirmiau bus zombi. Aš šaudu. O, koks smūgis. Tikriausiai nesusižeidžiau. Kaip galim pridėti savo gyvybės. Ai, sveika yra. Nespėjo man įtrenį, gerai, ten pavariau, gerai. Išmesta žaislų dėžė. Dėžė. Šiuo be audygos. Yra čia tų šunų. Eik daug kelių. Iš pradžių nuėkime ten. Va čia pati blogiausia vieta su ta kamera yra, nes prieš pat zombi atsirado. O, gamtinu užlipti. Ne. Nagi, eik čia. Jau gerai, moku valdį, nes labai lengvas, mažai tu čia mygtukų tėra. Kažkoks apsvaigęs iš čia. Brad, hang in there. Brad, there. Why isn't someone doing something about this? I didn't know you were still alive, Jill. The police aren't trained for this kind of situation. What can they do? Listen, he's coming for us. We're both gonna die. Taip papus parodė ir sako, kad ką vis gana dai. You'll see. He's after STARS members. There's no escape. Kur jis išėjo? Bet geras yra, jie papus rodo, sako, dėras naujas, kaip? Ne, jis sakė. Jis pradė papus ir sakė. We're both gonna die. Mes kartu mirsim. Ai, dabar nežinau, ką čia jums išmesti. Nu, teks atsisakyti šito gimti. Jūs nežinau, kaip reikia išmesti, dar. Pabūsiu šito. Su. Išmės davė. Neik, mes negalim daiktų išmės. Tikrai, kad čia viskas gerai, daiktų išmės ir negalim. Tas yra blogiau, tada negalim būti. Aš jūs tu. Pagandim kumbuolą pažaist. Nu gerai, jau sakai, ką praėtas įkūrė. Vais, man ko pašta, ką? Tai jis vėl išėjo. Esu jau gerai vietą pamatyti. Paėmiau. Taigi sakai, vietos nebeturiu. Kuri viską talpina. Man reikia tų kulkų. Reikia kulkų. Tony Sarm čia gali būti. Manau, čia pas tave tų kulkos. Nesuomu, kodėl mes negalim pasirinkti, kokių norim dalykų. Negalim išmesti, kokių turim būt nekščios dėžės iškojate. Dėžės. Nieko, čia nebuvo tas reikalinio, kokios naudojom. Jis net kėlė mane pavarė. Čia yra daug turi daug. Ir kaip aš čia buvo. Tai yra keturi penkių skilė. Dabar tikriausiai nežinai pasirinkti. Manau, kad čia reikia dar, nesim, kad čia būsiu kad nors ėjęs. Tikrai čia dar nėjo.
pamenu, tai pažiūrėsiu. Galiu paimti tam pilną samantų ir... Kas čia buvo? Yra šitų kelių, yra? Ne. Labai blogai dabar yra, kad nežinau kaip išmės duomestus. Reikės kažkui mums iškoti tam tos dėžės. O tam labai toliai eiti. O kas? O, du. Tu darau? Tai jame vidu. Čia irgi dar nesu buvęs. O gal ir esu čia buvęs? Žinai, pradžią eisim, pasidėsim kulkas, ten noriu pasidėti ginklus. Čia tikriausiai. Ai, čia. Viskas gerai. A, čia ir gražiau. Kad tik ten, kur norėjau. Ne čia. Dabar pradėsim į dėžį ir gesinau užbaigti epizodą. Kurgi ta dėžė? Ai, va. Gerai. Kažin. Ai, va, duok čia man, reikia to reloadinti. Ne, game inst, a, kas tas game inst, a? Ai, nereikia. Ir ką dar galėtum čia padėti? Ne, peilį tikrai reikia pasilikti. Parakas, nenoriu šito parako. Na gerai, jau atrodo tvarkingai, ką mes galim iš ten paimti. Daug. Kukos. Šodgino kulkos. Ir manau užteks. Pabaigim kaip reikia. Šodgino sutaisyti. Kombain su šito. Jei užsitaisėm šodgino. Eškis pramokau žaisiu šitą žaidimą. Kito kas čia. Parakas. Jei noriu šito parakas. Čia žemėlapį. Ai, čia siuntinių tarnybą. Ai, kad tavo turėsiu užbaigti epizodą. Čia jau geriau sėkėsi, jau moku žaisti žaidimą. Ir čia dar nuodai padarėm. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymų kitoje serijoje. Iki.